Labas vakaras kolektyvas, taigi šiandieną kažko naujo galbūt nepasakosiu, bet apžvelgsim laimėjusi treidą šią savaitę. Turėkite omeny, kad sausis yra labai prastas mėnesis treidinimui, kas yra susiję, nes ką tik buvo metiniai uždarimai, vėl naujų pozicijų atidarimas ir marketas manipuliacija ant manipuliacijos. Tad pagauti gerą treidą ganėtinai yra sudėtinga. Aš pačią savaitę su premiumais ėjau į 3 pozicijas, 2 sudegė, 1 pavyko. Kaip ir neblogai turime pliusą, tačiau reikia laukti vasario, iš tikrųjų mano tokie pamastymai. Sulaukiam vasario, tada galima pilnai jungtis į Forexą. O dabar einam pasižiūrėsim argumentus. Jų nebuvo daug, jie buvo ganėtinai paprasti, tad ilgai jūsų nelaikysiu. Aš manau, visi žinot pasisakymą follow the trend. Sekite trendą ir trendas GBP USD treido buvo labai paprastas ir matomas. Ką mes turime, tai yra judėjimą apačion. Nieko įspūdingo, viskas labai paprasta ir treidas pats iš savęs čia buvo irgi 1:3. Dabar žiūrėkit, ką mes turime. Turime judėjimą apačion, turime kažkiek į viršų. Ir 7 valandą, Lietuvos laikų 9, turėjome mes eventą. Reiškia, šitoj vietoje yra minimalistinė supply zona. Nuo čia kaina rejectino, sugrįžo ir eventas pilnai rejectino kainą. Ką tai duoda? Duoda, kad būtent šitose vietose yra sellerių. Kol kas viskas paprasta. Mano stiprus patarimas, turėkit brokerio sąskaitą. Kas yra ITCAP'as, iš tikrųjų viskas aprašyme. Brokerį reikia turėti gerą brokerį. ITCAP'as suteikia withdrawalus ir depozitus ne tik per banką, kas nepatogu. Kas yra labai patogu, tai yra kripto. Su kripto galite redepozitinti ir išsiminėti pinigus, kas yra vyšnaitė ant torto. Kas davė confirmationą, kad trendas nesikeičia. Žiūrėkit, čia turėjome mes bosą. Šitoj vietoj pradėjo grafikas kilti į viršų. Viskas vėl yra labai paprasta ir labai elementaru. Šitoje vietoje kas įvyko? Kaina pradėjo važiuoti į apačią. Suvažiavusi čia į viršų, nusėmusi šitoj vietoj liquidity lygį, nusirinkusi šituos stop lossus, čia, sakykime, smart money traderius stop lossus, nusirinko tie, kurie nusplau žaidė, tie, kurie enterius nuo čia bandė gaudyti, visus šituos uždarė, sudegino. Ką tada padarė? Marketas turi kūro, nusėmė liquidity, grįžo, vėl važiavimas į viršų. Nuo čia šitoj vietoj aš ėmiau enterį šitoje vietoje, kas man atrodė ganėtinai padaru, nes turime vieną stiprų candle apačion, žalias, sukūrė aukščiausią kainą, vėl kaina važiuoja apačion. Čia galima įeiti. Enteris yra neblogas. Teoriškai šitoje vietoje mes turime imbalansą. Negalvojau, kad iki čia grįž, tačiau sugrįžo, užbėgant įvykiam už akių. Ir SL'as, kaip visą laiką, tokiu atveju, jeigu paneigė mūsų idėją, kas būtų šitoje vietoje, liquidity grebas ir tai parodytų, jog trendas keičiasi. Kodėl 1:10 nėra? O todėl, kad po pietų šitoj vietoj, kaip matot, eventas. Visą savaitę eventai buvo. Tai todėl nebuvo galima atlikti daug treido pozicijų ir buvo atliktos 3, kaip sakiau. Ir šitoje vietoje, ką mes padarėm, tai profitas 1:3, gaunasi šitoje vietoje žemiausias taškas, kas mums duoda key levelį. Ir elementariausiai mes čia įėjome, pasidalinau su publika, kas buvo. Šitaip įeiname, enteris, SL'as, tik profitas ir tada jau tik keitėmės SL'ą ir čia B nusistatom ir plus 3%. Šitoj vietoj mums davė enterį, kaina važiavo žemyn, dar grįžo iki šito minimalistinio imbalanso, kas man keista buvo, bet šitas minimalistinis imbalansas buvo respektinamas, kaina grįžo ant minutinio suvikavo, tačiau į viršų nebekilo. Važiavimas buvo grynas apačion, reiškia kaina neusilaikė tenais ir tada jau
be nervų, sakykime, kaina, ką padarė, suvažiavo mums iki take profito ir šitas treidas davė plus 3%. Tai va, hibryte, pačios analizės, jos neturi būti sudėtingos. Jeigu tu žinai teoriją, jeigu supranti, kada reikia įeiti, kada reikia išeiti, kaip šituo atveju matėt, čia nebuvo kosmosas, čia nebuvo raketų mokslas, čia buvo elementari analizė, kur suprantant marketą, tu gali iš jo uždirbti. Tai šitas treidukas, elementariausias treidukas, 1:3, kas davė plus 3%. Todėl, hibryte, mokomės, dirbame, jungiamės į meistro kursus ir judame link bendro tikslo, uždirbti $. Bye bye.